norint laimėti prieš Lietkabelį, ypač tokioj kondicijai, kokie jie dabar yra, kaip žaidė, mačiau su Partizanu Europos taurės varžybos, gerai pataikant į komandą, tai mes turėtumėm nenusileis bent metimais. Taiklumų, dabar tritaškai tai baisu žiūrėti, baudos baisu žiūrėti, tai galima sakyti, pagal tokius rodiklius, tai neturėjom šansų laimėti ir pelnyti laimėjo. Taip ir pasakiau treneriui, kad sėkmės jums ir taurės varžybose žaisti. Čia mes negalėjom pasipriešinti. Nežinau, čia mano toks komentaras, jeigu paklausit, pasakysiu daugiau. Kiek esate patenkintas tomis atkarpomis, kai bandėte naudoti aikštės gynybą? Nepatenkintas. Šiandien nieko nepatenkintas. Buvo varžybos, kad ten laimėm net ir tai aš sakiau, kad yra tik tai atkarpos, kurios tokios pavyzdinės, kurios norėčiau matyti visas varžybas. Šiandien nebuvo nieko, ką aš norėčiau matyti. Gal bent ne man, bet Bradica buvo tas jau pozityvas, jo žaidimas šiek tiek gerėja, lyginant su pirmosiomis rungtynėmis. Taip, jis eina žingsnis po žingsnio, gerintai suteikia nu, geresnės nuotaikos, kad galima jį naudoti. Nemanot, kad po keturių pergalių šilės šis pralaimėjimas kaip tai gali suveikti teigiamai kaip šaltas dušas? Kiekviena pergalė artina prie pralaimėjimo, kiekvienas pralaimėjimas artina prie pergalės. Tai čia taip pat galima pasakyti, kad ir pamokas, ir... Ir pabaigai, kaip vertinat Karaliaus Mindaugo taurės burtus būsimą varžovę ketvirtfinalyje? Niekada iš burtų nieko nesitikiu, bet negaliu ir skūstis šį kartą. We opened the game very well on both way. We made a shot that give us confidence and we play very, very good defense. So I don't know about those main players, Elmar, Varnas, Sabeckis. We stopped them and that was the key for our victory. Pradėjome rungtynes labai gerai abiejose pusėse, tiek puolime, tiek gynyboje. Pataikėme savo metimus. Taip pat pavyko gynybą uždengti pagrindinių Šiaulių žaidėjus Elmarą, Sabeckį ir Varną. A few days before you had a tough match in Belgrade, how did it happen that today you look so energy? You must play like this. For me today I'm satisfied, but also I remember our game against Jonave Nevežis totally without energy. So we will try. We must to be like today. Klausimas buvo, kaip pavyko išsaugoti tiek energijos, kadangi buvo prieš dvienas žaista rungtynės Belgrade. Trenerio atsakymas, kad mes privalome tai žaisti, jau gavome pamoką rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu, todėl tiesiog taip ir turėtume toliau žaisti. Šiauliai used zone defense for a while. Did it surprise you? No, we were prepared. Maybe we didn't react in some possessions. They were minus 20 and coach Sireika tried to do, you know, something to change the rhythm, but okay, we were not surprised. I mean, before the game we knew that they can use zone defense. Klausimas buvo, ar nenustebino Šiaulių komandos zoninė gynyba. Treneris pasakė, kad nenustebino, jie tikėjosi tokio sprendimo, jo lab, kad ir Šiauliai norėjo pakeisti kažkiek žaidimo ritmą, tačiau jie buvo tam pasiruošę. And the question about Dovydas Giedraitis, he was making a warm-up. What is the situation with him? Maybe after the FIBA break? Yes. Now he's able to practice with the team and he'll practice with us those 2 weeks and he will be ready for next game after FIBA window. Klausimas buvo apie Dovydą Giedraitį, kuris jau apšilinėjo su komanda, tačiau šiandieną nežaidė. Treneris patvirtino, kad Dovydas jau treniruojasi su komanda ir po 2 savaičių pertraukos jis turėtų grįžti į aikštelę.